Labą dieną. Ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją eteryje ir gyvenime laida Nauja diena. Paskelbta mažmeninės prekybos statistika išgąsdino ne vieną. Antrus metus iš eilės reikšmingai mažėja vartojimas. Vienų įsitikinimų tai reiškia atėjusių arba ateinančių sunkesnių laikų pradžią, tačiau dalis ekonomistų dėl to purto galvas ir sako, kad panikuoti tikrai nėra dėl ko. Plačiau apie ekonominę situaciją, gyventojų įpročius pirkimui ir vis garsiau skambantį recesijos terminą šiandien kalbame su Citadele banko ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Labą dieną, ponia Izgorodinai. Labą dieną, ačiū už kvietimą. Ačiū Jums, kad atvykot. Valstybės duomenų agentūros paskelbtais duomenimis per Liepą mažmeninės prekybos įmonių apyvarta sumažėjo 0,8%. Maitinimo ir gėrimų teikimo įmonių apyvarta tuo tarpu 1,3%. Specialistai pastebi, jog mažmeninė prekyba mažėja jau antrus metus iš eilės, ar ne? Kokių pasekmių galime dėl to sulaukti ir ką iš esmės matome? Iš esmės, aš tikrai šiuo metu nematau pagrindo nerimauti dėl tos statistikos, kurią mes matome. Taip, netgi lyginant ir metinį mažmeninės prekybos pokytį, iš tiesų mes matome jau kurį laiką mažmeninės prekybos kritimą, bet ne visose segmentuose ta situacija yra bloga. Tai tarkim, kalbant apie silpnesnius segmentus, tai vienreiškiškai tai yra maisto pardavimai, kurie Liepos mėnesį nukrito truputį daugiau negu 5%. Tai tikėtina, kad šiek tiek dėl pakilusios infliacijos gyventojai riboja maisto pirkimą, bet tai taip pat gali būti susiję ir su kitais aspektais. Pavyzdžiui, vienas iš tikėtinų aspektų yra alkoholinių gėrimų pardavimai, kurie patenka iš tą kategoriją. Čia pardavimai krenta dėl to, kad pakilo akcizai, tai toks, sakyčiau, techninis aspektas. Nepamirškime taip pat ir turizmo aspektą. Lietuvos gyventojai šiais metais šią vasarą labai aktyviai keliavo užsienyje ir matyt, kad tu dalį tų pinigų tiesiog neišleido Lietuvoje, išleido užsienyje. Tarkime, kituose segmentuose aš nematau kažkokio labai didelio negatyvo. Pavyzdžiui, atsigauna tekstilės pardavimai, po truputėlį pradeda gerėti dinamika netgi tuose segmentuose, kurio šiuo metu labai stipriai krenta ir kurie yra jautrus palūkanos, tai pavyzdžiui, elektronika, IT, čia taip pat yra kritimas, bet kritimo tempas tampa vis mažesnis ir mažesnis, na ir jau visiškai galų gale, kas labai teigiamai nustebino, yra tai, kad pardavimai internetu šių metų Liepą buvo ketvirtadaliu didesni negu praeitų metų Liepą. Tai taip sumo sumarum, taip šioks toks vartojimo pakritimas yra, bet reikia labai atskirti tos segmentus, kurie yra, kuriuose situacija sunkesnė ir reikia atskirti tos, kuriuose situacija yra tikrai gera. Tikėtina, kad pamažu atsistatant tam darbo užmokesčio ar ne, ką dalis organizacijų tikrai įgyvendina, pamažu kelia tuos atlyginimus, sulauksime ir tam tikro to vartojimo atsigavimo daug nenukentėja. Kokia jūsų nuomonė į tai? Labai sutikčiau su tuo ir aš dar turiu kitą argumentą, ką aš matau pasaulyje šiuo metu, bet tai tikrai paveiks ir Lietuvos mažmeninė prekyba būtent prekinis. Tai kas vyksta šiuo metu pasaulyje? Pramonė dėl sumažėjusių žaliavų kainų tiek eurozonoje, tiek JAV, taip pakankamai stipriai mažina savo prekių kainas. Tuo pačiu metu paslaugų kainos lieka ganėtinai aukštos, nes kaip jūs teisingai pasakėte, paslaugų sektorius yra labai jautrus atlyginimus. Tai mano įsivaizdavimu, kas turėtų įvykti rudenį, vartojimo struktūra turėtų pasisukti iš paslaugų, kurių kaina lieka aukšta, iki prekių, kurių kaina po truputėlį traukiasi. Tai va tai gali būti vienas iš tų aspektų, kurie tikrai gali teigiamai paveikti Lietuvos mažmeninę prekybą. Kitas momentas yra Lietuvos vartotojų lūkesčiai. Tai Lietuvos gyventojai toliau gerino savo nuomonę apie finansų perspektyvas. Lietuvos vartotojai kol kas neblogina darbo rinkos prognozių, gyventojų nuomonė apie savo santaupas, sakyčiau, yra pakankamai gera, tai jeigu netgi struktūriškai pasižiūrėtume į tos tokius jau grand makro struktūrinius aspektus, kurie įtakoja vidaus rinką, čia irgi yra daugiau teigiamo momento, kalbant apie ateitį, negu neigiamo momento. Skaičiuojama, kad realus darbo užmokestis 3 ketvirčius iš eilės
išaugo, ar ne? Tačiau mažmeninė prekyba, apie ką mes ir kalbam, visgi smuko dėl tam tikrų priežasčių, kurias minėjot. Sakykit, kur čia iš esmės šuo pakastas ir ar iš tiesų tai yra normalu? Taip, tai yra visiškai normalu, nes tai, ką mes matome dabar statistikoje, iš esmės yra tiesiog post-covidinis vartojimo struktūros pokytis, nes prisiminkime, kad COVID pandemijos metu paslaugų sektorius buvo iš esmės uždarytas ir žmonių vartojimus fokusavusi į mažmeninę prekybą prekėmis. Todėl atitinkamai šiuo metu, kai Lietuvoje nebeturime kažkokių tik covidinių suvaržymų, mūsų vartotojai dabar fokusuojasi labiau į paslaugų vartojimą. Tai tam tikrą prasme, kaip ir sakiau, čia yra tiesiog struktūrinis vartojimo pokytis ir ta mažmeninė prekyba nekrenta nuo ganėtinai aukštos bazės. Tai kalbėdami apie visus tos minusus, nepamirškime prisiminti ir apie pliusus, kuriuos mes matėme praeitais metais. Vieni iš esmės dalis bent jau ekonomistų tokią situaciją nupiešia, kiek kitaip ir vadina, tai galimos recesijos pradžia. Tačiau kita dalis pabrėžia, kad to recesijos termino taip smarkiai baimintis nereikėtų ir nederėtų. Jūsų nuomonė, kiek tos recesijos nasrai iš tiesų šiai dienai vertinant mūsų ekonominę situaciją, vertinant Europos ekonominę situaciją, yra grėsmingi? Manau, kad yra ir vėlgi pakankamai gerų naujienų, tarkim, jeigu pasižiūrėtume į išankstinius indikatorius, ką labai noriu akcentuoti, tai yra Europos komisijos atliekama pramonės apklausa. Tai vat paskutinių keletų mėnesių apklausas rodo, kad Lietuvos pramonės išankstiniai rodikliai pradeda stabilizuotis ir netgi po truputėlį atsigauna. Tai aš tik tai priminsiu žiūrovams, kodėl aš labai akcentuoju dabar tas teigiamas naujienas pramonė, nes pramonė šiuo metu labiausiai tempia Lietuvos ekonomiką žemyn, ypatingai tokie sektoriai kaip mediena ir baldai, ir jie taip pat yra labai jautrus darbo rinkai, nes jie ten dirba tiesiog daug žmonių. Tai sumo sumarum, aš spėju ir aš įsivaizduoju, kad tas didžiausias Lietuvos ekonomikos sektorius pramonė tikriausiai jau dabar išgyveno recesijos piką ir ten situacija po truputėlį pradės stabilizuotis ir gerėti. Kituose sektoriuose aš vėlgi nematau kol kas tokių negatyvių aspektų, ant kurių reikėtų užsikabinti ir ką reikėtų akcentuoti. Tai šiaip Lietuvos ekonomika antrą ketvirtį išvengė recesijos. Ir aš sakyčiau, kad dabartinė ekonominė situacija yra, na, jinai pakankamai stabili. Aš negalėčiau galbūt pavadinti to ekonomikos atšaukimo, nes jo dar tikrai nematome. Bet aš tikrai nesakyčiau, kad ekonominė situacija yra rizikinga. To aš taip pat skaičiuose šiuo metu nematau. Kaip iš tiesų, ką ir sakot, ir vėl pavyko išvengti tos recesijos, apie kurią jau buvo kalbėta, kuri buvo dalies ekonomistų, dalies specialistų prognozuota. Kurgi čia tas esminis momentas, esminis lūžis įvyko, ar viskas čia atrodo ekonomiškai natūralu? Manau, kad esminis lūžis yra pačioje statistikoje. Kalbant apie BVP ir recesiją, reikia suprasti, kad tai yra, na, BVP yra rodiklis, kuris skaičiuojamas įvairių ekonominių modelių pagalba. Aš čia galbūt nebai stipriai nesiplėsiu į techninius aspektus, bet BVP rodiklis, jis ne visada atspindi tą realų ekonomikos ciklą. Pavyzdžiui, aš darydamas makro prognozes ir šiaip žiūrėdamas rodiklius, aš labiau žiūriu į verslo ir vartotojų apklausas ir faktinius makro rodiklius, nes tie rodikliai, jie iš tiesų atspindi, na, pasakysiu taip, tą vidutinę palatos temperatūrą, kokia yra Lietuvos ekonomikos situacija. Tai manau, kad BVP ir BVP kritimas ir BVP augimas šiuo atveju tie skaičiai labai stipriai šokinėja į viršų apačią, nes tai yra tiesiog statistinių skaičiavimo aspektas. Reikėtų labiau žiūrėti tos realius skaičius, kaip pat jūs ir minėjote, ta pati mažmeninė prekyba, jinai iš esmės gana neblogai atspindi dabartinį Lietuvos ekonomikos situaciją. Dar viena aktuali ganėtinai tema yra lietuvių perkamoji galia. Jūsų įžvalgomis, kaip pastaroji ta perkamoji lietuvių galia kito per paskutiniuosius metus? Žinoma, kad praeitų metų vasarą, rudinį ir žiemą perkamoji galia tikrai buvo pakritusi, tą tikrai reikėtų pripažinti ir tas atsispindėjo ir vartojimo statistikoje, bet šiuo metu aš sakyčiau, kad mes turime jau gerėjantį perkamosios galios balansą, nes infliacijos tempai lėtėja
jeigu pasižiūrėtume į tas pačias Europos ir Eurozonos verslo apklausas ir Lietuvos verslo apklausas, tai skaičiai aiškiai rodo, kad vis didesnė įmonių dalis, ypatingai prekių segmente, planuoja mažinti kainas ir vis mažesnė įmonių dalis planuoja tas kainas didinti. Iš kitos pusės, aš matau ir statistikoje, šiaip kalbėdamas su įvairiom įmonėm, aš matau, kad įmonės šiuo metu pradžioje dar kėlė atlyginimus ir kol kas nematau didelių planų atlyginimų mažinti, kadangi dėl darbuotojų trūkumo verslas tikrai stengiasi išlaikyti ir darbuotojų skaičių ir darbų užmokestį. Tai manyčiau, kad rudenį tikrai būtų galima tikėtis, kad Lietuvos gyventojų perkamoji galia po truputėlį pradės atsigauti. Kalbant plačiau ir apie pačią dabartinę iš esmės ekonominę situaciją Lietuvoje, su kokiais iššūkiais mes šiai dienai labiausiai susidurėme? Manau, kad jau yra keli galbūt rizikos momentai, kuriuos aš paminėsiu. Pirma, tai yra, kažkaip pradėsiu nuo tolimesnių rinkų. Pirma, tai yra Kinija. Kinija kelia iš tiesų tam tikrą riziką, kurią reikėtų stebėti, nes Kinijos ekonomika šiuo metu šiek tiek šluboja, Kinijos valdžia kol kas nesiima drastiškų skatinimo priemonių, bet tuo pačiu metu mano asmeninė prognozė yra tai, kad Kinijos valdžia bus priversta imtis ekonomikos skatinimo ir dabartinis Kinijos sulėtėjimas yra labiau laikinas negu kažkokios naujos tendencijos pradžia. Bet kalbant apie rizikas, vienareiškiškai tai yra svarbus aspektas, nes tai yra svarbus momentas Vokietijos pramoniai ir Lietuvos pramoniai ir ekonomika, nes mūsų eksportas priklauso nuo Vokietijos eksporto. Kitas aspektas, žinoma, kad tai yra palūkanų dydis, nes palūkanos eurozonoje yra labai stipriai pakilusios ir kaip rodo ir eurozonos mažmeninės prekybos statistika ir ta pati Lietuvos mažmeninės prekybos statistika, akivaizdu, kad gyventojai mažina išlaidas tom prekiam, kurios yra jautrios palūkanoms. Tai kaip ir minėjau, Lietuvos kontekste tai yra garsas, IT, elektronika, ryšiai ir tokie vat, panašus dalykai. Tai manau, kad tai yra pagrindiniai aspektai, kurie šiuo metu galbūt kelia tam tikras rizikas. Aišku, dar reikėtų stebėti ir tos pačios pramonės rodiklius, nes dabartinė recesija tiek Lietuvoje, tiek eurozonoje labiausiai pasireiškia būtent per pramonę. Bet čia aš pradedu matyti jau ir tam tikrų teigimų signalų, kaip ir sakiau, jeigu žiūrėtume į labiausiai iš ankstinius Lietuvos pramonės rodiklius, tai po truputėlį situacija čia stabilizuojasi ir netgi šiek tiek gerėja. Kad ta situacija visiškai stabilizuotųsi ir kad tų rizikų būtų kiek įmanoma labiau išvengti jūsų manimu, čia reikia gyventojų įpročių pasikeitimo garanto ar atitinkamų valdžios sprendimų? Manau, kad kalbant apie valdžios sprendimus, mano asmeninė nuomonė šiuo metu yra labai svarbu išlaikyti balansą ir nedidinti neapibrieštumo tarp gyventojų, čia kalbu bendrai apie valstybės politiką, nes šiaip dabar pasaulio ekonomiką turime ir taip pakankamai daug neapibrieštumą, tai iš valdžios pusės mano rekomendacija būtų tiesiog tam tikro stabilumo palaikymas, nes šioje nestabilioje aplinkoje stabilumo palaikymas, ko gero, yra vienas iš svarbiausių užduočių, kuris tikrai galėtų padėti Lietuvos ekonomikai. O šiaip kalbant apie vartotojus ir verslą, mano pagrindinis patarimas būtų nepanikuoti pernelyg dėl tos recesijos ir krizės, nes tai, ką mes dabar matome toj pačioj mažmeninės prekybos statistikoje, tai yra normalus cikliškas dalykas. Ir iš vienos pusės, taip mes kalbame apie minusus, apie tai, kad pavyzdžiui, maisto pardavimai Liepą nukrito 5%, bet tai yra ekonomikos ciklo dalis ir čia nieko tu nepadarysi. Tai yra normali praktika, normalus procesas. Todėl mano gal toks būtų pagrindinis patarimas, kai mes kalbame apie recesiją, mes neturim omeny, kad bus taip pat blogai kaip 2008-2009 metais. Dabartinė ekonominė situacija yra tikrai gerokai geresnė negu tada. Tai sakyčiau, tiesiog nereikėtų paprastai kalbant užsiciklinti ant tų recesijų temų ir tiesiog nepanikuoti. Kalbant plačiau, vyriausybė pritarė ir nuo kitų metų didinti minimalę mėnesinę algą iki 924 eurų per mėnesį, ar ne? Vertinant ekonominę padėtį, ar toks pakėlimas yra pakankamas ir iš tiesų, žvelgiant per gyventojo perspektyvą, atneštų pakankamai naudos? Taip, tai yra sprendimas, kuris tikrai padės užsukti atlyginimo augimą.
Ir čia vyriausybė, sakyčiau, na, tikrai matosi, kad valdžia tikrai stengiasi palaikyti gyventojų perkamąją galią, nes minimalios algos padidinimas jis automatiškai kels ir kitų darbuotojų atlyginimus. Tai yra vienareikšmiškai teigiamas momentas. Aišku, paraleliai žinoma, kad valdžia turėtų padėti ir verslui. Tai yra galbūt, tarkim, per spartesnį europinių projektų įsisavinimą, galbūt per regionų vystymą. Tai mano nuomonė, čia vėlgi labai svarbu išlaikyti tą balansą. Jeigu vyriausybė sako, kad mes kelsim minimalią algą, dėl ko kils kaštai verslui, tada galbūt paraleliai reikia padėti verslui, pavyzdžiui, per eksporto priemonės, eksporto skatinimą tam, kad įmonės tiesiog uždirbti pinigų ir galėtų iš tiesų normaliai, natūraliai tos atlyginimus didinti. Kalbant būtent apie pačią verslo situaciją, praėjo pandemija, ar ne, dabar turim tą recesijos baimę, milžinišką infliaciją ir kitus ekonominius rodiklius, kurie visgi karts nuo karto kiša koja. Kokia yra verslo padėtis šiai dienai? Manau, kad verslui tikrai reikėtų duoti ne vieno, netgi kelis komplimentus, nes per pastaruosius keletą metų mūsų verslas sugebėjo išlaikyti ir prisitaikyti prie daugybės iššūkių, kurių mes nei Lietuvos, nei Europos ekonomikoje nematėme tikriausiai per paskutinius 50 metų. Tai nepaisant tų visų iššūkių, Lietuvos įmonės, sakyčiau, pakankamai neblogai atlaikė ir atlaiko tos iššūkis. Manau, kad viena iš labai svarbių priežasčių yra tai, kad verslas visgi labai pasimokė nuo 2008-2009 metų krizės ir šį kartą gerokai atsargiau ir atsakingiau elgėsi su savo finansais. O kitas momentas, aš manau, kad yra tiesiog verslo pažiūrų, verslo mentaliteto pokytis, nes Lietuvos ekonomika yra labai stipriai integruota į skandinaviškus ir vakarų rinkas ir tai atnešė didžiulį mentaliteto, teigiamą mentaliteto pokytį ir mūsų įmonės, ką aš asmeniškai matau, kai kalbu su įmonėm ir kai turiu vizitus įmonės, mūsų įmonės vis labiau ir labiau investuoja į produktyvumą, į procesų efektyvinimą. Ir tikrai nemaža dalis Lietuvos verslo, ypatingai tų, kurie eksportuoja, kalbant apie procesų ir vadybos efektyvumą, jau tikrai yra pasiekę vakarų Europos lygį. Ir manau, kad tai yra ta priežastis, dėl kurios mes šiais metais nematome kažkokį labai didelio ekonomikos kritimo, nes tikrai verslas padarė tiesiog didelę pažangą. Infliacija, su kuria smarkiai grumėsi visa eurozona, ar ne? Europos centrinio banko vyriausiasis ekonomistas patikino, kad infliacijos sąvokoje ir prasmėje jau mato šviesą tunelio gale. Iš tiesų, ta šviesa šitoje situacijoje jau matyti? Na, mes kaip tik neseniai turėjome vidinę diskusiją banko viduje apie infliacijos perspektyvas, tai aš leisiu savo pasidalinti tom išvalgom, kurias mes šiuo metu turime. Tai mūsų bendra nuomonė, mūsų komandos nuomonė yra tokia, kad infliacija bus W formos. Tai yra šiuo metu mes matysime artimiausiu metu ir šiuo metu ir artimiausiu metu mes matysime infliacijos tempų sulėtėjimą. Ta vėlgi, kaip ir sakiau, rodo iš ankstinės verslo apklausas, nes eurozonos pramonė ypatingai yra labai linkusi mažinti kainas ir eurozonos pramonės produkcijos kainos jau du kartus iš eilės, du mėnesius iš eilės mažėjo. Tai manau, kad sumažėjusios žaliavų kainos jos tiesiog tikrai lems, kad bent jau prekių segmente mes matysime kainų kritimą ir šiaip infliacijos tempai labai stipriai turėtų sulėtėti. Bet dėl kitų metų mes turime šiokį tokį atsargumą, nes jeigu mes pasižiūrėtume į Europos komisijos atliekamas apklausas, tai eurozonos gyventojų nuomonė apie savo finansus ir santaupas išlieka labai aukštame, labai pozityvia lygyje, beje, kaip ir Lietuvoje, tiesą sakant. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmonės turi finansinių lėšų, žmonės turi pinigų ir kai eurozonoje pradės mažėti bazinės palūkanos, mūsų galimai laukia pakankamai didelis vartojimo atšaukimas, ypatingai prekių segmente Europoje ir šiaip Amerikoje, dėl ko aš neatmesčiau tikimybės, kad kitų metų antrą pusmetį mūsų gali laukti dar vienas infliacijos paspartėjimas. Kokio lygio bus tas paspartėjimas? Mano supratimo,
mes tikrai nekalbėsime apie 20% infliaciją Lietuvoje, nes ją labai didelė dalimi iššaukė energetikos augimas, bet šiek tiek infliacijos tempai kitų metų antrą pusmetį gali paspartėti dėl ekonomikos iššaukimų. Dėkoju už pokalbį Citadelė banko ekonomistui Aleksandrui Zgorodinui. O dabar mūsų eteryje trumpa pauzė, po kurios sugrįšime su kitomis temomis. Likit kartu. Sveiki sugrįžę. Jaunų verslų kūrėjai drąsiomis idėjomis keičia Lietuvą. Naujienų portalo Lrytas LT jauniesiems verslininkams skirtas projektas Verslo genas 2023 pasiekė finišo tiesėje. Jau rugsėjo 14 dieną geriausių laukia ir iškilminga apdovanojimų ceremonija. O dabar kviečiu jūs pasižiūrėti vienos iš kandidačių į apdovanojimų siužeto ir pamatyti, kokiais ledais savo klientus vaišina Zarasuose gyvenanti moteris. Pasižiūrim siužetą. Ledai su duona irgi yra, burbonu bei vanile ar net su lašiša. Tokių subtilių skonių paragauti kviečia kvapą gniaužiančio sodybos salake šeimininkai, skonus įkūrėjai, Loreta bei Donatas Abramavičiai. Loreta tikina ledų gamybą šeimos verslas. Visi čia turi pareigų ir vienas kitam tiesia pagalbos ranką. Skonus yra tai šeiminis verslas, aš nevadinu vien savo jo verslu. Nes labai daug kuriant verslą padėjo šeima. Visų pirma, padėjo nuo to, kad paskolino pinigų, palaikė morališkai. Vyras ir iki šiol vat, su vaikais visos uogos yra jų, nes aš visiškai neturiu jokio laiko skintų uogų. Mes tarėmės, kiekvienas sukurtas ledas praeina su šeimos verdiktą. Ragaujam, pavyzdžiui, citrinų ledus tris kartus keitėm ir tobulinom. Loreta idėja kurti savo ledus brandinti pradėjo jau besidarbuodama Norvegijoje, kur kartu su vyru stengiasi užsidirbti savo gražiesiems namams. O patirties moteris gavo dirbdama Jungtinėse Amerikos valstijose įsikūrusio šeimos ledų fabrikėlyje. Tiesa, verslo pradžia buvo kiek neįprasta. Nes pirmiausiai Žemaitijos kilusios moters galvoje gimė žemaitiškas pavadinimas. Kas tai bus, kokia kryptis tai bus, kokie tai turėtų būti ledai. Aš žinau, kad tikrai bus pagal Italijos receptūrą, bet dar daug dalykų buvo labai neaišku. Pradėjo ir dėliotis turbūt nuo pavadinimo, kada aš dar dirbdama Norvegijoje, tiesiog susigalvoju, kad tai bus konus, nes kilimo aš esu Žemaitijos, o Žemaitijos konus yra skanu. Mes pradėjom nuo to, kad mes galvojom tiesiog gaminti skanius ledus ir tiekti galbūt bendradarbiauti su pramogų parkais, kur yra daug žmonių ir taip toliau. Verslo pasaulis man labai greitai nuėmė rožinius akinius ir pasimatė, kas yra apie ką. Ir labai greitai paaiškėjo, kad mes tikrai neįstengsim konkuruoti. Skonus asortimente 14 rūšių ledai, o jų skoniai neapsiriboja klasika. Talento ir charizmos nestokojanti moteris klientams siūlo pačių netikėčiausių skonių ledus pagal itališką receptą. Tiesa, pati Loreta pabrėžė, jos gaminami ledai nėra tik unikalų savo skoniu, tai ledai su emocija. Man labai smagu, kada žmonės atvažiuoja Zarasus, nuvažiuoja aplankyti Samuzės ąžuolo ir labai skaniai suvalgo ledų su čiabreliais, medum ir salamo sėklom. Su mėtom, su šaltalankiais, nes su girava juoda duona, nes aš norėjau įdėti lietuviškumo į tuos ledus
Ir man pačiai asmeniškai skaniausiai yra ledai su mūsų paprastom lietuviškom žolelėm, čiobreliais, mėtomis, bazilikum. Paklausus Loretos, kaip kilo mintis, kad ledai ir mėgavimasis jais gali būti su tokia gilia emocija, moteris šypsosi. Ji pati beprotiškai smarkiai vertina jausmus, o didelį jų kiekį davė kelionės po pasaulį. Vieną jų atsimena iki šiol. Visų pirma, aplamai aš pati iš kelionių labai daug parsiveždavau emocijų susijusių su maistu. Vienas iš pavyzdžių tai buvo tikrai su labai gera drauge Norvegijos pasaulinių maisto mugiai. Mes nuėjom ir mes ragavom ledus. Tos ledus pardavinėjo pagyvenusi norvegų pora ir seneliukai, tikrai nepabijosiu to žodžio mielaja prasme. Ir jie darė va būtent taip, kaip norėjau daryti aš. Aš tada dar nebuvau pradėjusi šito verslo, tik gavau finansavimą. Ir tai buvo pienas, grietinėlė, kiaušinių triniai ir aviečių tyrė, braškių tyrė, karamelinis sūris. Ir jie mums sukabino, žinokit, degustacinį rinkinuką. Ir kadangi tai buvo mūgė, mes tiesiog susiradom vietelę ant fjordo kranto, atsisėdom ant cementinių tų turėklų ir mes taip skaniai tos ledus valgėm ir taip kalbėjomės. Ir dar ant to liežuvio krašto yra išlikęs tas aviečių skonis tų ledų ir tos emocijos, kurią tu turi su geriausia drauge pasimačius Norvegijoje kažkur tai nusitrenkus. Dabar tokį neapsakomą jausmą Loreta siūlo kitiems. Moters ledus galima įsigyti ne tik ypatingose vietose, jais pasimėgauti galima ir pačioje šeimos sodyboje, kur vyksta specialios degustacijos, kurios pritraukia minės entuziastų. Dėl degustacijų galima kreiptis asmeniniu telefonu, bet mes bendradarbiavom su Visagino Litwild kelionių agentūra ir mūsų kol kas degustatoriai pirmieji buvo žygeiviai, kurie pažygio šitais nuostabiais vat, kraštais atvažiuoja ir žygio pabaigoje būna tikrai labai netikėtoj vietoj, netikėti skoniai ir netikėtos tokios patirtis ir žinios netikėtos, nes papasakojom, kas tai yra itališki ledai, kodėl jie skiriasi nuo mum įprastų, ko lietuviai 90% nežino apie ledus. Ir aišku, drąsiausiai tada tikrai ragauja ledų ir su lašiša, na, arba su gira, arba su čiobreliais. Loreta dalyjas ir prisiminimais degustacijos kartais pasisuka kiek neįprasta linkme. Taip moteriai nutiko ir po vienos jaunos šeimos skambučio, kurio metu pastarieji paprašė pagaminti ledus su jų atvežtais vežegyviais. Jauna šeima atvežė mums maišą vežių ir paprašė padaryti ledus su vežiais. Ir aš, aišku, jau seniai norėjau padaryti ir su lašiša. Ir padariau, tikrai gavosi puikiai. Mes sėdėjom ir diskutavom. Ar kaip tos vėžius galbūt galima geriau išvirt, arba tą lašišą paimti galbūt ne šalto rūkimo, galbūt paimti karšto, galbūt paimti sūdytą. Ir ta prasme, vat, tiesiog tokių pradinių bandymų degustacijų metu ir jau tokio visuotinio sutarimo tie skoniai ir gimsta. Išskirtinių skonių ledus degustatoriai ragauja gana drąsiai, nors, kaip Loreta sako, dalis lietuvių šiuo klausimu ir gali atrodyti gana konservatyvus. Tiesa, moteriai teko išgirsti ir puikiai ją atpinti įsirėžusi atgalinį ryšį. Esą jos gaminami ledai tarsi tikra vakarienė. Geriausias atsiliepimas buvo va, tų pačių draugų, kurie mum ir atvežė tuos vėžius. Ir aš turbūt pacituosiu pažodžiui, necenzūruosim. Čia jau kaip maistas. Atsisėdi ir negali sustoti ėsti. Čia toks
atsiliepimas buvo apie lašišos ledus. Loreta atvirai sako, geriausias paskatinimas judėti į priekį – tai gražūs ir pagiriantys žmonių žodžiai, bei žibančios akys, kuomet pastarieji ragauja su meile mažoje virtuvėlėje pagamintus moters ledus. Man iš tikrųjų labiau patinka toks principas, kada žmonės pasako, kad mūsų verslas yra įdomus, kada žmonės pasako, kad mūsų ledai yra skanus. Mes niekada šito nesakėm ir ne vienam puslapyje to neakcentavom. Ir tikrai vienai žurnalistai aš labai, irgi nuoširdžiai pasakiau, kad varžybose, kuriuose, kad mano daržas gražiausias, mano vaikai protingiausi ir mano ledai skaniausi, aš niekada nedalyvausiu. Nors darbo sočiai, ypač tokia šilta vasara, kai visi tiesiog ištroškia skaniųjų ledų, bet Loreta turi minčių veiklą plėsti. Loreta sako, kad jos rizika pasiteisino su kaupu, tad viltis augti toliau niekur neblėsta. Gintarė Valancevičiūtė, Zarasų rajonas. Daugiau projekto Verslo genas 2023 dalyvių istorijų galite pamatyti platformoje lrytas.tv bei portale lrytas.lt. O dabar mūsų eteryje trumpa pauzė, po kurios sugrįšime su kitomis temomis. Likit kartu. Sveiki sugrįžę. Vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė bei priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktorius Saulius Greičius pristatė, kaip rengiami ugniagesiai gelbėtojai ir kodėl svarbu, kad jie būtų rengiami pagal vieningą mokymo programą bei modelį. Plačiau apie tai komentaruose iš ugniagesių gelbėtojų šventės. Žmonių saugumas ir vienodas pasiruošimas, vienodas pasirengimas, gebėjimas atlikti darbus, mokėjimas naudoti techniką, nes nėra matyti net diskusijų, kad saugumas visuomenės, tiek pačių pareigūnų saugumas yra mūsų prioritetas ir privaloma viską padaryti, kad taip ir būtų. Mūsų kaip departamento pagrindinis tikslas, kad bet kuris gyventojas atsidūręs nelaimėje gautų kokybišką greitą paslaugą, kad būtų išgelbėta jo gyvybė, sveikata, turtas. Ir šitoje vietoje taip pat mums labai yra svarbu, kad patys pareigūnai, gelbėdami kitus, būtų tinkamai apsaugoti, mokėtų apsaugoti save, savo kolegas. Todėl mes tikrai labai daug dėmesio skiriame ir labai didelės viltys dedame į ugniagesių gelbėtojų mokyklą. Ir tos viltys tikrai yra pateisinamos. Tai turime labai gerą bazę ir stengiamės formuoti vieningą praktiką visos mūsų šalies mastu. Dėl to ir norime, kad visi pareigūnai būtų apmokyti tinkamai, kvalifikacijos kėlimas, kad taip pat būtų vykdomas vienodai. Ir džiaugiamės, kad ugniagesių gelbėtojų mokykla su tomis funkcijomis sėkmingai susitvarko. Ministrė kalbėjot apie tikslą turėti bendrą pasirengimo sistemą. Jeigu aš gerai pamenu, šis klausimas jau prieš kurį laiką buvo keltas. Kokių ministerija imasi veiksmų? Tikslas tikslui, bet ar siūlysit vyriausybei kažkokį suvienodinimo sistemą, ką darysit? Kaip? Pirmas dalykas, kad taip, mes šiuo metu Lietuvoje turime dviejų lygių sistemas ir esame jau pradėję tam tikrą procesą, tai yra pradėti, yra bandomieji projektai, kurie startavo Radviliškyje ir šiandien tikriausiai savivaldybė Molėtuose turėtų taip pat priimti sprendimą dėl buvimo bandomajame projekte, kai vienoje savivaldybėje mes apjungiame į vieną sistemą tiek valstybinės priešgaisinės apsaugos sistemą kartu su savivaldybės priešgaisinės tarnybos pajėgumais į vieną modelį ir šitas sistema tada veikia kaip vieningas darinys. Ir kartu kalbant apie pareigūnų rengimą, vidaus reikalų ministerija yra paruošusi priešgaisrinės apsaugos įstatymo pataisas ir tose pataisose yra numatyti būtent tokie siūlymai, siekiant užtikrinti vieningą pareigūnų rengimo sistemą tam, kad tai užtikrinti bus siekiama per įstatymą, kad atsirastų nuostata, kad
mūsų priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento mokyklos specialistai, ar ne pati mokykla, dalyvautų procese, tai yra pačiame rengimo savivaldybės pareigūnų, taip pat ir vertinime, nes šiuo metu mes to neturime, šiuo metu, kalbant apie savivaldybių priešgaisrinės tarnybos patį rengimo procesą, yra asociacija, kuri tą procesą rengimo organizuoja savarankiškai. Jie neturi atitinkamos bazės, kaip mes matote, čia turime aiškią bazę su visa reikalinga infrastruktūra, objektais, tam, kad pareigūnai, kurie ruošiasi tai profesijai, jie galėtų praktiškai turėti atitinkamas realias sąlygas, išmokti ir tada pasirūpinti mūsų visuomenės saugumu. Mano žiniomis šiuo metu priešgaisrinės apsaugos tikrai mokykla turi labai gerą standartą, turi labai gerą kokybę ir tikrai mokymai turi būti praktiniai, o ne virtualūs, kurie šiuo metu, kaip suprantu, yra taikomi savivaldybės lygmenyje. Aš kaip suprantu, mokymai yra tik tai dalis to jūsų bendro projekto, kuris turėtų sujungti į bendrą... Šiaip žiūrint valstybėje valstybės prasme, kas būtų geriausia ir naudingiausia, tai žinoma, mes turėtume eiti ir turime eiti link vieningos sistemos ir dabar tam tikri žingsniai jau yra pradėti daryti, tai pirmiausia, mes kalbame apie bandomuosius projektus, kurie pradėjo veikti ir po šitų bandomųjų projektų, kurie dabar jau veikia Radviliškyje ir Molėtuose turėtų pradėti veikti, mes turėsime rezultatą ir matyt bus konkretus žingsniai ateičiai, jau kalbėti apie sisteminius sprendimus visai valstybei, tai kalbant apie bendrą sistemą, ir taip pat mes jau pradėjome žingsnius, nelaukdami to, tobulinti pareigūnų rengimo sistemą. Ugniagesių gelbėtojų mokykla jau turi 20 metų patirties įvairiose srityse ir taip pat yra tam tikros grėsmės naujos atsiranda. Ir kiekvienais metais mes atsižvelgiant į situacijas, rengiam naujas mokymo programas, rengiam naujus maketus, tai kas susijęs su Astravu, tai yra speciali mokymo programa masinio švarinimo pirmiesiam reaguotojam, tai šita tematika yra net atskira programa paruošta ir taip pat ir kitas mokymo programas, tik per civilinės saugos mokymo prizmę yra integruota ir tas mokymas yra organizuojamas ir atsižvelgiant į iškilusias grėsmes ir dabar taip pat irgi dėl hibridinių grėsmių irgi viskas bus įtraukta į mokymo procesą. O dar jau grįžtant prie savivaldybių priešgaisrinių tarnybų mokymo, tai yra pirmas etapas, kai tu tampi ugniagesių gelbėtoju, tai tas pirminis mokymas, ir po to kiekvienas mes turėtume tai mokytis visą gyvenimą, tai siekti to geriausio rezultato, kad savo darbą atlikti tobulai. Tai ir tas kvalifikacijos tobulimas, tai irgi taip yra su valstybinės priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos, tai nuolatos vyksta ugniagesių gelbėtojų mokykla įgyti vienų ar kitų kompetencijų, tai ar narų, aukštalipių gelbėtojų, pirmosios pagalbos teikimo ir visų kitų įvairių įdomių programų, kurios praverčia kasdienimo darbe ir mūsų profesionalai išgelbsti daug gyvybių. Ta branduolinė sauga, tai bus tik dalis pareigūnų, ar ne, tai jai pasirengia? Branduolinė sauga, gal pasakysiu taip, jeigu tai kalbant apie Astravo pavojus, tai dalyvauja ne vien tik priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas, savo funkcijas turi ir radiacinės saugos centras, ir sveikatos apsaugos ministerija, tai tos funkcijos, kurios susijusios su radiacinė žvalgyba ir švarinimu, tai irgi galima paminėti, kad pernai metais buvo įsigyti 33 neklystų švarinimo moduliai ir dabar mūsų pajėgumai yra turbūt iki 1000 žmonių per valandą galima švarinti. Tai būtent toms funkcijoms, kurias atlieka mūsų departamentas, mūsų žmonės yra apmokomi. O toliau ten, kur jau eina kalba apie kitų įstaigų, būtent bendradarbiavimą, apie parengties pareigūnus, tai jau civilinės saugos. Būtent kiekviena įstaiga turi padaryti savo, ne visą Astravo klausimą, jeigu įvyktų avarija, ne visą tai funkcijas atliktų departamentas. Ir dėl to, kas mokysis, ar nėra šiai dienai, tai galiu paminėti praėjusius metus, tai buvo net 650 pretendentų, kurie išreiškė norą tapti ugniagesiais gelbėtojais ir buvo priimta 105 ugniagesiai. Tai tikrai turim pavyzdžių, kai net po
tris kartus pretenduoja, sakykime, nepakliūna, atrankos nepraeina, ruošiasi, sportuoja ir tikrai yra motyvuoti žmonės, nes jie net tris kartus, sakykime, paukoja ten metus ar daugiau, kad tapti ugniagesių gelbėtojų, kad būtų šitos bendruomenės narių. Tai tikrai turim labai motyvuotus, norinčius būti ugniagesiais gelbėtojais ir tikrai puikiai atlieka profesionaliai savo darbą. Tai džiaugiamės, kad tokius žmonės galim surinkti ir renkasi šitą garbingą profesiją. Dar truputį kitų klausimų. Šiandien pasirodė žinia, kad teismas pripažino, kad Baltarusijos aktyvistės Olgos Karač prieglobščio prašymas buvo nagrinėtas per ilgai. Jinai pati sakė, kad kreipsis į Europos komisiją dėl sisteminės problemos, kai būtent nėra laikomasi prieglobščio nagrinėjimo terminų. Tai kaip ketinama spręsti šitą situaciją ir ar iš vis ketinama ir ar migracijos departamentui bus galbūt skiriami kažkokie papildomi pajėgumai ar problema yra visai kita šiuo atveju? Man pirmiausia reikėtų išsiaiškinti visą situaciją ir aš aptarsiu su migracijos departamento vadove šį konkretų atvejį ir tada mes atitinkamai priimsime sprendimus, kalbant apie šį konkretų atvejį. Dar nesu gavusi patikslinimu, tai tik po patikslinimu galėsiu pakomentuoti. O patį teismo sprendimą kaip vertinat? Teismo sprendimų mes nevertinam, nes teismai yra Lietuvoje nepriklausomi. Laidą tuo ir baigsime. Primenu, kad laidą Nauja diena galite žiūrėti kiekvieną darbo dieną 13 valandą per Lietuvos ryto televiziją. Ačiū, kad buvot kartu ir iki kitų kartų.